Šiemet po kelių metų pertraukos į Lietuvą rungtyniauti sugrįžusio Martyno Gecevičiaus gyvenime tai palyginti menkas pasikeitimas. Gerokai svarbesnis įvyko prieš 8 mėnesius, kai pasaulį išvydo krepšininko ir buvusios tenisininkės Linos Stančiūtės pirmagimė Ema. Dar neturėjau nei žmonos, nei dukros, tai per laisvą dieną ten anksčiau 12 iš lovos neišlipdavau, o dabar, kai dukra keliasi tarp 8-9, tai to momentu ir atsikeli. Ir vis tiek, automatiškai žmona leidžia daugiau laiko su dukra, tai stengiasi tą, kai jau turi laisvą laiko, stengiasi kažkiek daugiau pabūt, kad ir žmona turėtų laiko savo šeimoje, tai su žmona mes sutarėm super, mes apskritai nesipykstam ir viską susiderinam tikrai gražiai, sakim, tas laikas, aišku, ta visa rutina ir visą kitą pakeitė, bet mes tikrai dėl to problemų neturėjom. Martynas įsikūręs viešbutyje netoli Prienų, čia dažnai svečiuojasi ir krepšininko šeima. Spa yra gerai ir žmonai mano, kuri mėgsta labai eiti į pirtis ir su dukra galima nueiti į baseiną, geras maistas, tikrai sąlygos, kaip aš juokauju, turiu geriausius per karjerą. Sugrįžęs į pačią pradžią, Martynas svarsto, kad kitokio pasirinkimo nei krepšinis tiesiog negalėjo būti. Tėtis tuo metu treniravo, sakykim, ir mėgėjus, ir profesionalas treniravo tuo metu, ir mama buvo žaidus krepšinį, ir visą laiką vaikštom į krepšinį rungtynės, ir brolis sportavo sporto mokykloje. Keldavomės naktį ir NBA žiūrėti su tėčiu, tiesiog natūraliai atsirado. Ką vienintelį atsimenu, kaip atsirado jau tikrai mano gyvenime, tai kaip man buvo 6 metai ir nuvažiavau su tėčiu treniruoti ir įmečiau į krepšį su, kaip dabar atsimenu, su tinklinio kamuoliu, į normalų krepšį. Man atrodo, kad man buvo 6. Kaip aš prisimenu, tada viskas ir pasidėjo. Turime nuotrauką darželėje, buvo lankai, krepšiai ir jie ten tarpusėje žaizdavo. Ten žaidimas toksai buvo bėga ir metą. Tai yra nuotrauka, kuris deda į krepšį. Tai sakau, tu 5 metų įdėjai krepšį, dabar negali įdėti, tai vis laik pasijuokėm taip. Šeimoje buvo visko. Kartais namuose turėti asmeninį krepšinio trenerį nebūtinai geras dalykas. Tėvo trenerio ir sūnaus santykiai yra visą laiką tokie nedviprasmiški. Kiekvienas tėvas turbūt nori, kad sportuotų. Lietuvoje visi supranta krepšinį, gali aiškinti, kada reikia mest. Tėtis griežtas buvo griežtas, taip. Dabar, gal ir dabar norėtų būti griežtas, bet dabar jau mažiau į tą dalyką kišasi. Bet buvo visko. Mano metimas vaikystė nebuvo pats gražiausias ir nepataikydavau gerai. Tai tą metimą man pastatė tėtis lauke, liepdavo mesti vieną ranką ir po truputį tolino atstumus. Tai man tą metimą pastatė, tikrai galiu pasakyti, kad metimą pastatė man tėtis. Prie šito prisidėjo, čia būdavo, kur, kaip sakiau, kieme, dabar krepšinio aikštelė, anksčiau buvo betonas ir buvo paprastas visiškai lankas ir buvo čia tas ūkinis pastatas, mūrinė siena, tai į tą sieną mes ten nemažai mėtydavom. Čia kiek mano nuopelnas, sunku pasakyti, čia daugiau turbūt Martino, buvo ir talento, ir darbo. Būdamas vos 16, Martynas pravėrė LKL duris, atstovaudamas dabar jau legendiniam sostinės Sakalų klubui. Kaip dabar atsimenu, visi sakė, kad man reikėtų pradėti nuo antros lygos, kurio aš niekada nesu žaidęs, ir kad dar einu per anksti į tą aukščiausią, sėdėsiu ant suolo ir nieko ten paskui nebus iš manęs ir panašiai. Bet aš tuo metu žaisdavau ir LKL, ir už mokyklą, ir už sporto mokyklą, ir dar žaisdavau sostinį mėgėjų lygoje tuo metu, tai tos praktikos tikrai buvo daug. Greitai apšilęs kojas, po poros sezonų krepšininkas jau gynė vieno iš Lietuvos milžinų, kito Vilniaus klubo spalvas. Kadangi Vilnietis, man vis tiek tą rytą eidavau žiūrėti ir dar mažą areną, kur būdavo Olimpiečių gatvėje, tai vis tiek buvo vaikystė svajonė, visi žiūrėdavo, visi kalbėdavo Vilniuje, jos kitos temos nebūdavo. Kai laimėdavo, kai laimėjo LKL, laimėjo Europos taurę, tai tikrai tie įvykiai visi buvo žiūrėti, visi buvo išgyventi, žaisti toj komandai, tai buvo tikrai svajonė išsipildymas. Pirmas treneris buvo Zmago Zagatinas, kuris garsėjo ilgom treniruotėm. Po pirmos treniruotės, tai atsimenu gal tai, kad grįžau namo ir be jokios vakarienės pakilau į viršų. Nuėjau savo kambarį ir tiesiog nulūžau su rūbais, net nevalgęs vakarienės. Po sėkmingų metų gimtajame mieste 2011-aisiais karjera pasuko į Graikiją. Čia su Olympiakos buvo laimėti 2 Eurolygos trofėjai, tačiau sezonai buvo labai skirtingi. Pirmi metai buvo tikrai su treneriu Ivkovičium buvo tikrai puikus. Laimėjom ir Eurolygą, ir laimėjom Graikijos čempionatą po 15 metų. Tai buvo tikrai
spūdingas, sakykim, sezonas, ir tada jie mane nusprendė pasilikti, bet tada pasikeitė treneris ir tada prasidėjo ten tokie negražūs dalykai ir tiesiog nedavė man žaisti ir tai tiesiog sezonas buvo toksai labai nuvilintis, nors laimėjome Eurolygą antrą kartą iš eilės, bet prie tų trenerių praktiškai vis nežaidžiau, buvo netgi išėmė mane iš sudėties ir tikrai buvo turbūt, sakyčiau, kad sunkiausi metai mano karjeroj. Graikų krepšinio karą Martynas ne tik matė savo akimis, jis jame dalyvavo. Tai tikrai yra įspūdingiausia, kur esu dalyvavęs ir apskritai atmosfera tikrai, kaip jie nekenčia vieni kitų ir žaidėjų ir fanų ir panašiai. Jau nepamatysi vienos komandos fanų, kitos komandos aikštelėje jau daug ką pasako. Išvyko tikrai nėra lengva, namie tikrai yra lengva žaisti, nes tikrai jauti, kad kažkas stoja iš tavo nugaros. Pastaruosius keletą sezonų Getsas rungtyniavo įvairiuose užsienio klubuose, tačiau ilgai užsitęsusios komandos paieškos pastumėjo krepšininką pasukti atgal gimtinę. Taip supuolė, kad nusprendžiau, kad gavau neblogą pasiūlymą, kas man tuo metu tiko ir dabar manau, kad tikrai nepadariau jokios klaidos. Aš tikrai nejau čia su tą mintim, kad aš išvažiuosiu už mėnesio, ar už dviejų, ar už trijų. Tikrai mano pagrindinis dalykas tikrai nebuvo tas. Ir aš žinau, kur einu, žinau trenerį, žinau, kokie žaidėjai žaidžia, sakykime, su daugumu mes esam draugai ir už aikštelės ribų ir ilgus metus pažįstami. Vienas iš brolių skambino dar iki tol, kol paskambino Šeškus ir Mindė man skambino, ir Arnas mano draugas, tai mes tikrai pakalbėjom. Mes tik tai paprašėm, kad atvažiuotų, kad jisai laukiamas jo, čia yra ir tikrai. Mums būtų smagu, jeigu jisai priimtų sprendimą atvažiuoti Prienus. O sprendimas čia jo, sprendimas buvo ir aišku, aš galvoju, kiekvienas žaidėjas tokį, kiekvienos komandos žaidėjas nori tokios pagalbos sulaukti kaip Martynas. Jisai mūsų vienas iš lyderių ir praktiškai ant jos stovi dauguma mūsų žaidimo ant jo pečių. Laikosi. Lietuvos rinktinė krepšininkui yra skaudulys. Čia dėl įvairių aplinkybių Getsevičiaus karjera nesusiklostė, nors debiutuodamas 2010-aisiais su šia ekipa iškovojo pasaulio čempionato bronzą. Gal ir mano lygis nebuvo toksai, kokio reikėjo treneriam ir labai sunku pasakyti, kai nežinai, kas kai buvo. Žinau, kad 11 metais Kemzūra mane išmetė, nes tiesiog buvo visi suvažiavę, visos žvaigždės ir čempionatas buvo Lietuvoje, visi norėjo žaisti ir panašiai. Tai dėl to aš tikrai nepykstu, o ten paskui buvo visokių dalykų ir gražių ir negražių, taip kad, sakau, čia yra istorija, sakyk, mano istorija ir tą aš pasiliksiu savo.